Sveiki. Pakalbėsim apie 488 karo dieną. Ji vėl buvo neįlinė su naktiniu apšaudimu, bet netokiu aktyviu, kaip buvo prieš tai. Tai iš povandeninio laivo buvo paleistas 3 kalibrės sparnuotosios raketas, 8 šahedai. Ir Ukrainos pajėgos sunaikino 2 kalibrų raketas ir 7 šahedus. Ši ataka buvo iš pietų pusės, tai yra iš povandeninis laivas, tai yra Juodojoje jūroje, o iš Azovo rytinės pakrantės paleisti šahedai. Be abejo, šiek tiek pakeitė taktiką, pradėjo skristi dronai iš šiaurės. Ir iš ten buvo atakuota 4 bepiločiais dronais, visi dronai šitie buvo sunaikinti. Tai yra pliusas, praskrydo nedaug, bet vis tiek praskrydo, tai nuostoliai yra. Buvo paleistos taip pat zenitinės valdomos raketos S-300 į Zaporožės regioną. Buvo atlikti 33 oro antskrydžiai, bei atlikta 45 apšaudimai iš reaktyvinio ugnies sistemų. Tai čia būtent tai atliko Rusijos pajėgos. Aišku, vėl nukentėjo civiliai žmonės, civilinė infrastruktūra ir visa kita. Tai tikrai gaila, karas vyksta ne tarp kariuomenių, o karas vyksta su civiliais asmenim. Priešą savo pajėgas telkia Limano, Bachmuto, Marinkos ir Avdijevkos kryptise. Šiuose kryptise priešas atliko virš 36 kontrpuolimo operacijų. Jų tempas nesikeičia, praktiškai tarp 30 ir 40 stabilus puolimo kartų skaičius per parą. Bet čia būtent, jeigu kalbam apie Marinkos ir Avdijevkos kryptį, Ukrainos pajėgos stovi grinai gynyboje ir neperėdiniai kontrpuolimo, nebent jau jaučia, kad yra toks momentas, kad galima atakuoti, bet pagrindas yra gynyba. Taip, Baltarusijos pasienį nuo Lenkijos iki Černigovo situacija stabili ir be pakitimų. Nėra ką pridurti, ten kol kas ramu. Oro antskrydžiai buvo atlikti į Charkovo sritį, vėl nukentėjo civiliai asmenys, civilinė infrastruktūra, bei tęsiasi artilerinės apšaudimas Sumų, Černigovo ir Charkovo pasienio regiono. Tai šitoje vietoje ukrainiečiai dirba kiek gali, tai ta prasme artilerija dirba kaip kontrbaterija, jinai bando nustatyti, iš kurios vietos buvo atliktas šūvis ir ten pasiųsti savo artilerinį šaudmenį. Kaip sekasi, informacijos daug neturim, bet jeigu žiūrint iš fronto linijos, matysit ataskaitoje, kad dirba neblogai. Daug artilerijos pabūklų naikina per parą. Šiai dieną turbūt sakyčiau vidutinis paros naikinimo vidurkis per paskutinės 2 savaitės arti 20 vienetų, tai yra daug. Tai įsivaizduokim, 2 savaitės, 14 dienų virš 280 pabūklų turėtų būti sunaikinta. Ir šiandien jau buvo apie 20 keli vienetai sunaikinti. Tai įsivaizduokim, kad tai vis dėlto distancinis karas Ukrainos naudai vyksta. Technikos ne tiek daug tankų ir visos kitos, kadangi, kaip matom, vyksta pėstininkų karas, apkasinis karas, tai technika labai retai išvažiuoja į priekines linijas, kad būtų lengva jas numušti. Bet vis dėlto jos naikinama. Taip, Kupiansko limano krypti priešas vykdė agresyvę puolimo operaciją, tiksliau arba agresyvės puolimo operacijas, tai nebuvo viena. Zapadnoje Vėsioloje Razdolovke kažką netaip užsirašiau. Razdolovke ir Serebriansko Lysičinskio linijose kryptise vyko stiprios puolimo operacijos. Ten priešas aišku sustabdytas, bet įtampa tam rajone būtent toj krypti tikrai auga. Ir jinai, sakykim, pernė į raudoną spalvą. Kaista po biškį, bet kaista, kadangi Ukrainos pajėgos ten tik tai laikosi gynybos principo, arba jeigu prarado pozicijas, kontratakuoja į kitų vietų, kur buvo užimtos, čia kaip buvo panašiai prie Bilohorovkos, bet jas atkovoja tas pozicijas ir grįžo atgal. Tai šiam momentui rusai ten labai sutelkė dėmesį į tą kryptį, matomai jaučia, kad ukrainiečiai neturi rezervų, yra galimybė pralaužti. Ir antras dalykas, jeigu jie pralauž, supranta, kad puikiai į rezervai bus metami, strateginiai rezervai šitai krypčiai sustabdyti. Tai bus įtampa nuimta būtent nuo Zaporižės, Bachmuto ir Avdijevkos krypčių. Sakykime, ne Bachmuto, Avdijevkos, o Berdiansko krypčių.
Tai vat, žiūrim, laukiam, kuo visą tai baigsis. Aišku, čia permesti, sakykime, strateginiai rezervai, 49 armijos dalis permesta, būtent kuri išvesta iš Chersono. Jau jinai ten negrįž, nes neįsitraukė į mūšius. Tai Chersono kryptis lieka kol kas labai stipriai susilpnėjusi, bet operatyvinius rezervus jie laiko prie sienos su Rusija Rostovo srityje, toliau laiko Mariupolio kryptyje labai daug tenai sutelktų dalinių, kurie gali būti įmesti. Ir vat, kai bus įmesti šitie daliniai iš tenai, bus aišku, kurią kryptį planuoja, kad puls ukrainiečiai, bet tai nereiškia, kad ukrainiečiai tą kryptimį puls. Čia yra šachmatai, galima sakyti. Laukiam, žiūrim. Aišku, šitoje kryptyje taip pat buvo permesti gera naujiena Vagnerio likučiai, tai yra apie 1500 karių, kurie buvo įsiveržę į Rusijos teritoriją, bet juos puikiai apsuko, matomai rado sprendinį kariuomenę, susitarė su ta dalim ir jinai dabar yra kaip kariuomenės dalis pasiusta būti patrankų mėsa arba apkasų šturmo grupėmis, būtent atlikti tą užduotį, kokia ir buvo suformuota Vagnerio grupė. Tai reiškia, praktiškai atsikratys šitą grupę svetimomis rankomis ukrainiečių pagalba. Tai bent jau 1500 bus mažiau pasprigožina žmonių. Nu, nieko nepadarysi. Karas vyksta ir tarp savų, kaip matom, dalinių. Ukrainiečiai tęsia kontrpuolimo operacijas Zaporižės, Chersono kryptise. Ir Ukrainos pajėgos kol kas iš čia nepermesdinė rezervo sustiprinti Limano frontui. Tai vat būtent apie ką aš ir kalbėjau. Kol kas viskas eina pagal, sakykime, planą B ukrainiečių, galbūt ne planas A, o planas B, galbūt ir C. Čia mes nežinom, kokie buvo planai operaciniai pradiniai stadijai, būtent prasidėjus kontrpuolimui prieš geras 4 savaitės, kurias traktuoja pagal amerikiečių karo instituto informaciją, pagal Zelenskį turbūt 3 savaitės. Tai vat kol kas situacija tokia. Bachmuto krypti. Priešas bandė kontratakuoti keliose kryptise, bet nesėkmingai, kaip suprantom, grįžo atgal į savo pozicijas. Ukrainos pajėgos būtent šitoj vietoj davė biškį ugnies, prasistumėjo flanguose nuo 600 metrų iki kilometro. Tai reiškia, išsivalė Sieverskį Donetsk kanalo būtent pakrantė, vakarinė pakrantė, ir čia užėmė plasdarmą. Taip pat prasistumėjo šiauriniame flange. Tai, sakykime, Bachmutas po biškį ruošiamas apglėbimui. Nemanau, kad pavyks apsupti šitą grupiruotę. Greičiau jinai bus išvesta greituoju būdu. Tai, ką padarė būtent Zaporižės kryptyje. Apie tai irgi šiek tiek to vėliau pašnekėsim, kai daisim į kito. Tai dabar, kas beliko, Avdijevkos, vat kai ir ką kalbėjom, Avdijevkos, Marinkos kryptis, čia kol kas be pakeitimų, nesvarbu, kad priešas vis atakuoja, negailėdamas savo resursų, kaip ir minėjau, čia netgi turiu draugų šitoj pusėj, kas kariauja, tai praktiškai šturmas vyksta tik tai gyvosios jėgos pagalba be technikos. Tai kai jo ką sako, reikia dovanų, lavo paleidimo įrengos dovaną užsakytą kažkam paduoti į koncertą, kurie remia ten, sakykime, jų dalinį, sako, neturiu, kadangi nėra kaip iššauti iš lavo, nes technikos tai nėra. Tai įsivaizduokim, kokia situacija, kūnais bando paimti mėsą, paimti ukrainiečių pajėgas. Aišku, jie ten stovi gerai įsitvirtinę ir puikiai laiko tas pozicijas, todėl nėra prasmės keisti pozicijos vietų ir tiesiog kol kas priešą silpninti būtent esant gynyboje. Aišku, kas keisčiausia, susidaro situacija, ten buvo pozicijos tarp Marinkos ir Avdijevkos perimtos ukrainiečių praeitą savaitę. Tai toj kryptyje, būtent toj linijoje, niekas nieko nedaro. Tiesiog vyksta apkasinis karas. Pasišaudom, netgi ne artilerija labai minimaliai, tai yra minosvaidžiai labiau dirba. Ir viskas, tuo viskas ir baigta. Keista, ten, kur stipriai įsitvirtinę, bandom bet kokiom jėgom, bet kokiais pajėgumais perimti pozicijas, o ten, kur galima dabar būtų kontratakuoti, nieko nedaro. Kaip sako, rasi umom nipaneti. Tai, kaip sako, vertimas būtų turbūt protų Rusijos nesuprasti, arba blaivas Rusų nesuprasti. Situacija yra tokia, kokia yra. Berdiansko kryptyje didelis pasiekimas, išlaisvintas
Ivanopolis ir neliko Rusijos kariuomenės pleišto gynybos linijoje. Tai būtent čia, kai kur ir buvo tas Ivanopolis ir velnės neužsirašiau kaimo. Tu toj pasižiūrėsim va šitoje va vietoje ant žemėlapio. Tai va šitas pleištas buvo išvalytas. Dabar tai priklauso Ukrainos pajėgoms. Bet kas keisčiausiai, nepavyko apsupti. Jie išmoko greitai, greituoju būdu atsitraukti. Atsitraukė į gilumą ir užėmė naujas pozicijas. Tai tokia situacija būtent Berdiansko kryptyje. Zaporižės kryptyje mūšiai tęsėsi šiauriau Rabotino. Šioje kryptyje Rusijos pajėgos gynybą sustiprino taip pat. 49 armijos viena brigada. Tai čia Rusijos pajėgos tikrai jaučiasi gan stipriai, turėdamos didelį pastiprinimą ir stiprų pastiprinimą, kai viena brigada. Tai ukrainiečiams čia kol kas yra ką veikti ir dar manau, kad reiks daug įdėti pajėgumų, kad perimti toj krypti iniciatyvą. Chersono krypti oficialių pranešimų apie sėkmingus kontrpuolimo veiksmus neturime, bet ten tikrai kažkas vyksta, tai matosi iš pranešimų būtent Rusijos kanaluose Telegramo, kad ten ukrainiečiai vis dėlto ruošia plasdarmą. Ukrainiečiai kol kas to nepatvirtina, iš tikro ten pietų grupės vienas iš atstovų ryšiai su visuomenė arba spaudos atstovas išėjęs pranešė tokią situaciją, sako, ten nieko nėra, ten yra tiesiog veiksmai, kur atvažiavo BTR'as panikuojantis būtent iš Rusijos pusės, užvažiavo ant Antonovkos tilto, davažiavo iki galo, kur yra praraja jau, pamatėm, kad jis ten stovė, išnulavo šovėm ir pataikėm, tiesiog ten sudegė, tai dabar Voenkorai aišnė, kad ten perkelti tanką ir visa kita. Aišku, aš manau, kad ten vyksta kažkas, nes vis dėlto ir buvo pranešimas, kad laukite žinių iš tos pusės, laukia geros žinios. Tai kol kas oficialių žinių nėra ir neaišku, galima daug svarstyti, kas ten vyksta, bet pasakyti tiksliai nieks negali, nes tikrai, kiek paskambini toj kryptis savo draugų, nieks nieko nesako, tylų, ramų, tylos režimas vyksta gaila. Aišku, mums gaila, bet iš tikro gerai, informacija nenuteka į Rusijos pusę ir jie negali ruoštis ir galvot apie žingsnius į priekį, kokius darys, jeigu įvyks tas ar tas veiksmas. Dabar pas juos daug galvos skausmų yra ir praktiškai visoje linijoje vyksta dideli mūšiai, galima sakyti, per pilną liniją vyksta visas veiksmas. Taip, Ukrainos oro pajėgos atliko 8 oro atskridžius į priešo susitelkimo rajonas, ten, kur telkiama gyvoja jėga bei technika. Tai visai neblogai. Taip pat sunaikino 6 žvalgybinius dronus. Reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino 2 valdymo punktus, 3 susitelkimo rajonus, 4 sąstatus su šaudmenimis, 1 radioelektroninės kovos mašina, 10 artilerijos padalinių ugnies pozicijose. Tai galima sakyti bendrai susumarus likviduota priešo, praktiškai 2 batalionai gyvosios jėgos, 950 vienetų, tankų, kaip ir sakau, vienas vienetas, 14 šarvuotų transporto priemonių, čia visai neblogas rezultatas, 21 artilerijos sistema, 10 reaktyvinių ugnies sistemų, čia labai geras rezultatas, 4 priešlėktuvinės sistemos, 6 žvalgybiniai dronai, 15 automobilių ir 3 spec transporto priemonės. Tai vat, kas buvo pasiekta būtent 488 dieną. Galite išvadas patys daryti. Ar tai geros naujienos, ar tai blogos, spręsti jums. Aš to negaliu įtakoti. Aš sakau, kol kas tai vyksta kažkokios pasiruošiamosios operacijos, bet iki tikro kontrpuolimo dar toli. To kontrpuolimas turi būti žymiai aktyvesni veiksmai. Ne 38 pasistumdymai su priešu, bet čia aišku iš priešo pusės organizuoti. Mes neturim kiek buvo pasipriešimo būtent daryta iš Ukrainos pusės, bet realiai turi vykti 247. Judu, gaunu malkų, stoja kitas dalinys ir taip judu į priekį. 247 stumimasis į priekį. Smugiavimas, judėjimas į priekį, atsitraukimas būtent susilpnintų padalinių, jų keitimas kitais padaliniais, reorganizacija ir vėl puolimas.
Tik tokiu būdu jie gali išeiti į būtent operatyvinę gilumą. Kitu atveju jie striks. Striks vien dėl to, kad jau dabar stringa dėl esamų minų laukų. Kaip ir sakoma, kad jie juda po biškį taktiškai, apgalvotai. Taip, viskas gražu, skaitau, nieko negaliu pasakyti, kad kažkas blogai yra. Bet kol kas tie veiksmai neduoda didelio rezultato, nes perėjus vieną lauką, atsimuši į kitą lauką. Ir va taip tampomasis bus ilgas ir nuobodus. Aišku, man lengva kalbėti šiandien, sėdint dabar Lietuvoje, nesant tenai, bet tas tampimasis yra irgi nėra gerai, kadangi dega resursai ir visa kita. Resursai irgi pas ukrainiečius deginami. Tai ne vien tik tai tankai, gyvoja, ta pati artilerija, šaudmenis ir tas pats kūras reikalingas, maitinimas reikalingas ir daug viso kito. Tai šitie materialiniai resursai taip pat reikalingi. Tai, kaip sakyt, vis dėlto aš manau, kad jie privalės grįžti prie tos tradicinės taktikos, kurią mes propaguojam, apie kurią kalbam, sudaryti kumštį ir juos smogti. Aišku, kad smogti tu turi turėti aiškius žvalgybinius duomenis apie priešą. Tai yra priešą, kur įsidėsės tikslės pozicijas, kas tose pozicijose, kiek priešai stovi būtent, kokie daliniai stovi, su kokia ginkluote, kokio pajėgumo tie daliniai, koks jų aprūpinimas ir visa kita. Tai yra daug, daug detalios informacijos. Aišku, kad šitą informaciją surinkti, būtent pozicijas, dalinių dydžius, kokia įranga stovi, technika, gali pagelbėti oro žvalgybą. Tai jau čia įsijungia šiuolaikinė technika. Tai vadinami dronai, aš vadinu dronai žudikais. Tai reiškia, nesupraskime, kad dronas žudikas skirtas tik tam, kad atskrido, pataikė pats į taikinį, susinaikino ir pasiuntė priešą pas kobzoną į koncertą. Ne, ne, ne. Aš vadinu dronų žudikus visus dronus, vien tik dėl to, kad užtenka dronui surinkti informaciją, ten kur kas yra, toliau operatorius gali, tiksliau navigatorius gali iškviesti artilerijos ugnį arba reaktyvinę salvinę ugnį sistemą užsakyti, bei tos pačius haimersus užsiundyti, jeigu mato, kad yra vertingas taikinys. Jeigu vertingas taikinys, haimersai šauna labai greitai. Juos tik tai reikia užvesti, tikslės duoti koordinatės ir jie atlieka. Taip pat artilerija. Jeigu siekia artilerija, puikiai užvedama yra Excalibur šaudmenis savaime nusitaikantis. Ta prasme, duodi jiems koordinatės ir jie tiksliai pataiko į tašką. Tai jeigu jūs radot gerą taikinį, tai yra vertingą taikinį, tankas, kūro bazė, šaudmenis, sandėlys, tikrai Excaliburas gali ten paėti, bet greičiausiai į sandėlį jau bus naudojama HIMARS raketų sistema. Tai kodėl aš įėjau prie tos temos dronai žudikai, kadangi daug sklando temų, čia mes vėluojam su dronais, čia reikia dronų vystyti pramonę ir visa kita, taip aš sutinku, bet pirmas dalykas reikia nusistatyti dronų panaudojimo kryptį. Jų krypčių yra daug. Jeigu mes sakysim, kad dronai reikalingi mums smogikai skrydžiui į vieną pusę, tai šitą vietą būsiu galbūt, nebūsiu visiškai teisus, kad jų daug reikia. Reikia sukurti visą sistemą. Tai reiškia, kad sistemą sukurti reikia pirmiausiai galvoti apie pirmą žingsnį, kur aš juos panaudosiu. Tai aš ką matau, tai viena iš krypčių pirmiausiai reikalingi žvalgybiniai dronai. Žvalgybiniai dronai turi būti greiti, pigus, sąlyginai pigus, jeigu mes nenaudosim kinietiškų detalių, jų kaina išauks, nes Europos Sąjungoje arba Jungtinėse Amerikos šalyse, taip pat NATO partnerių šalyse įranga gera kainuoja. Tai va šitoje vietoje dronai nebus pigus. Toliau, mes perkame dabar didžiausius dronus. Aš sakyčiau, ar verta juos pirkti? Aišku, sakom, gelbėja gyvybės. Bet grįžtam prie kito klausimo. Kiek jie gyvybių išgelbėjo ir kiek jų dėka nusinešė būtent Rusijos pajėgos gyvybės? Mes perkam kinietišką produktą, finansuojam kinietišką ekonomiką ir kinai remia rusus. Paradoksalu. Smagu žiūrėt, kai mes patys remiam karą savom rankomis, priešą. Ir paskui sakom, reikia prieš Kiniją boikotuoti, kad netektų ginklų ir visą kitą. Jie tieks, nes kadangi jūs perkat jų pramonės produktus, jie tuos pinigus atgal gražina į pagalbą Rusijai. Motuliai Rusijai, kaip pasakytų rusai. Tai vat šitoje vietoje aš pagalvočiau apie didžiaus produkto pirkimą, apskritai pradėčiau boikotuoti, bet čia turbūt reiktų boikotuoti viso fronto lygmenyje ir tai turi būti politinis lygmuo būtent Ukrainos, kad didžiaus produkcijos uždraus naudoti. Tai čia yra viena iš priežasčių.
Tai trukdo vystytis taip pat mūsų dronų pramoniai, tai yra ne tik mūsų, tai yra partnerių dronų pramoniai, nes didžiausias mėgėjiška įranga iškreipia, sakykime, sąlygas pirkimo, nes jinai yra tikrai neskirta kariniai pramoniai, ten yra daug praradimų, paskaičiuokim, kiek jų prarandama, tai turbūt šiai dienai sukūrus gerus dronus galima turėti žymiai mažiau išleistų pinigų, tiksliau daugiau sutaupytų, rezultatą pasiektą didesnį ir turbūt artėti greičiau link pergalės. Tai šitoj vietoj aš einu prie to, kad dronai jie reikalingi, tai pirmiausia reikalinga sistema, o tada kalbėti apie dronų kūrimą, kuriom lygmenį kokių dronų reikia. Tai pirmiausia, aš sakyčiau, tai kai grįžtu prie to, reikia žvalgybinių dronų, toliau aš eičiau prie to, kad reikalingi dronai lietai skraidantis, bet ilgai būnantis ore, kurie gali koreguoti ugnį, tai žvalgybiniai greitai surinko, grįžo, adaptavom į informacijas, išanalizavom, perdavėm, toliau kyla šitie dronai, kurie vykdo lauko stebėjimą bei ugnies koregavimą, nes jau tu turi žvalgybinį informaciją ir tu gali tuos taškus pasiųsti šitos dronus, kurie koreguotų ugnį. Toliau reikalingas man dronas nešikas, tai yra nešikas, kuris neša šaudmenį, tai sakykime kažkas tai panašaus į Bairaktarą. Jie nuskrydo, paleido šaudmenis, jie patys, bet čia yra operatyvinis lygmenis. Aš kalbu kol kas apie taktinį lygmenį, tai į operatyvinį kol kas nesileisim gilį. Tai yra taktiniam lygmeniui. Toliau man reikalingi dronai kamikadzės. Kamikadzės vėlgi gali būti kelių tipų, tai yra vadinami kvadrakopteriai arba sparnai, kurie skrenda tik į vieną pusę. Kas geriau, sunku pasakyti, sparną aš galiu nusiųsti toliau. Kvadrakopterio aš taip toli negaliu nusiųsti, o su šia laikinė technika, ką jie nusiunčia, tai yra maksimum 10 km. Aišku, stato stiprintuvus ant dronų, kelia siustuvus, tarpinės antenas, ta prasme prasideda didelis bardakas. Bet be jo turbūt neišeisi, nes norint toliau skristi, reikalingas ryšys. Tai šitoje vietoje reikalingas FPV dronas arba dronai į vieną pusę skrendantis šaudmenis, kitaip sariant, switchblade'ai principu skrendantis šaudmenis. Tai juos naudoja jau pasunių metu, kada atidirbo artilerija, pamatė, kad artilerija jau negali siekti, bet taikinys yra pažeistas, reikia jį sunaikinti. Tai damuša būtent šitie dronai. Tai man sakyčiau labiau reikalingi sparnai, kurie skrenda iki 30 km. Tai šitoje vietoje artilerija atidirbo, ko neatidirbo, pasikėliau šitos dronus, jie atidirbo. Tai vat, manyčiau, tuo apie dronų žudikus, aš kaip ir sakau, trumpą pasakojimą baigsiu, arba savo pamąstymus, jeigu giliau, galima sėst, diskutuot, jeigu yra norinčių padiskutuot, galima prisijungti prie manęs, galiu kažkur atvažiuoti, padaryti trumpą vlogiuką mūsų diskusijos apie šitus dronus. Dėkui uždėmesi, dėkui, kurie paremėt kanalą, tai reiškia, pirmiausiai, kurie spaudžiate like, toliau prenumeruojat, rekomenduokit kitiems, tai tikrai labai naudinga, man aišku naudinga, atsiprašau. Aišku, dėkui už minimalią paramą per Contribi, jeigu nusprendėte paremti visuomet, galite rasti Contribi nuorodą būtent aprašyme. Ir iki sekančio, šiandien bus dar viena laidelė, įdėsiu dvi laidas turbūt. Būtent apie 489 dieną ir ryte turbūt sulauksite net 490 dienos. Wow, laikas eina greitai, darbas darbą veja, kadangi tai yra hobis. Sorry, kiek spėju, tiek prisidedu, sakiau, bus kiekvieną dieną, tai ir bandau kiekvieną dieną aptarti. Iki.